pradėjai mokytis groti akordeono? 4,5 metų. Kur? Tauragėj. Taip, Žemaitis esu. Taip, Žemaitis. Taip, Tauragėj. Pirmą kartą pačiupinėjau akordeoną 4,5 metų, 6 metų jau pradėjau į muzikos mokyklą. O kur pasiteko mokytis groti? Baigiau vaikų muzikos mokyklą aukso medaliu Tauragėj. Įstojau į Kauno muzikos technikumą į chorvedybą. Tėvukas mirė, teko mesti studijas, pradėti dirbti, labai mama, nu, taip sakant, bitnai, kaip mes sakom, gyveno. O paskui kariuomeniai, antroji klasė išmoko klarnetų, saksofonų, trombonų pas Mindaugą Tamošiūną mokiausi. Nu, kariuomeniai dirbau, nu, dirbau kariniam orkestre, paskui dirbau virš tarnybinių. Kur? Virš kariniam orkestre. O kur būtent? Odesos srity, Belgrado miestas, desantiniuose daliniuose. Dar yra dabar dar draugų pažįstamų, tikrai kad daug, daug yra visokių. Va, o šiaip tai stengiuosi gruoti taip, kad tikrai kad būtų žmonėm malonu. Teko daryti iš laidotuvių maršo padarėm Dixielandą, irgi ekspromptu išėjo vestuvėse, taip, teko tai būti. Dabar to, kad išėjtų pagroti? Nu, tik tiek, kad banžo gitaros nėra būgnų, bet galima pagroti. Thank you.
Moldavijos mano žmona, ten mano uošviai, ten aš gyvenau 12 metų. Ir dar tikrai nepamiršau grot grinai moldavišką muziką. Nors jinai labai sudėtinga, labai techniška, labai techniška. Dar ir kalba truputį, nu, nepamiršau vienu žodžiu. Va, o šiaip tai nu, kas manęs jie, tikrai geri prisiminimai. Puikų žmonės, labai svetingi. Šiaip gamta, aišku, netokia kaip pas mus, va, miškai, žolės, viskas yra. Bet ten ten savotiška muzika. Ten savotiška muzika. O tai šeima, jūsų šeima ten likus dabar? Taip likus. Taip. Vaikai kalba lietuviškai, žmona lietuviškai. Kur dabar tenka jums groti? Pagrindė aš groju Simnyčiai. Simno kultūros centro, kaimiškos muzikos kapela Simnyčiai. Vadovai Vilkauskas, Robertas ir Vilkauskinė Jovita pagrindė. O šiaip tai variai papuola. Būna ir vienas, ir kitas, ir Krikštonis būna ir Alytus, ir Varsa buvo anksčiau. Simnyčia labai puikus kolektyvas, tikrai aš. Man antras kolektyvas, šis mano gyvenimas, su kuriuo malonu groti, vienas buvo Moldavijoje, o antras va čia yra Lietuvoje. Tikrai ten, nu, ne iš patulio surinkti muzikantai, vienu žodžiu, supranta vienas kitą, jie puikiai supranta. Va, o šiaip tai pats jau nebesiminu, žadėjau mest tą darbą, tai vadovai sako, tu mesi tada, kada atsigulsi graban. Jo, taip ir sakė vadovai, sako, tokie nemeta, pasikvietė 2 metai, kad galvoju, pats rodo nesiskundžia. Nors kartais darom šitai, mes abu du vadovai pasitariam kas ką, jam vienas mintis būna, man būna kitas mintis, aš kišteliu savo mintį, o, sako, o čia va, dar trupučiukas. Ką dabar jūs mąstot apie šiandienos muzikantus, kurie pasidarė muzikinius failus, anių tik tai groja ir labai patenkinti ir labai gerai atlieka tuos kūrinius? Nelabai geros nuomonės. Kodėl? Tie, kad failai tai yra šita muzika. Jie ką įjungia fonogramą ir žiopčia padainavo. Man tai nepriimtina. Aš visą laiką groju tik gyvai. Ir Simnyčia groju tik gyvai. Tik tai. Jokių failų. Reiškia, reikia išjungti elektrą ir pažiūrėsim. Taip. Prašau, išjungit elektrą ir bus matyti. Galbūt bosnės gitaros nebus girdėti, bet ten failų tikrai kad nėra. Ten nėra failų. Aš skeptiškai žiūriu tokius dalykus. Skeptiškai. Padaryt, surašyt muziką, pažiopčiat kaip žuvis, nu tai čia daug tokių yra gudrių muzikantų, bet va gyvai pagrodo, kitas dalykas. Aš netoleruoju, tai ne mano skonio. Tai kokiais dabar instrumentais grojat? Dabar groju akordeonu. Ne, bet iš vis, kokiais mokat groti instrumentais? Bajanas, akordeonas, bandonija, harmonika iš dumblių. Bosnių gitara, saksofonas, klarnetas, trombonas, dainas, bosas. Nu, apie 10-12 bus. Ir visais gerai? Nu, neturėtų skambėti blogiau kaip akordeonas.
Kas teisybė, tai nemelas. Geras instrumentas dar nieko nesako, reikalingas geras muzikantas. Tampyt bet kuris gali, bet pagrot ne kiekvienas. Tai, ką aš groju, tikrai, kad niekur negalima išmokti. Tai niekur neišmokstama. Technikos pirštuotės galima išmokti, dumplių tampimo, bosų pirštuotės galima išmokti. Bet tai, ką aš groju, tai yra, nu, sakykime, Dievo dovana. Tai labai reta, kam duota Dievas. Ir štai už tai reikia skaityti ir pačiam Dievuliui ačiū. O šiaip tai tikrai, kad, nu, ne kiekvienas, na, sakykime, ne kiekvienas gali sugroti taip, kaip jisai nori. Aš daleiskim, kiekvieną kartą groju visą laiką kitaip. Vis kitaip ir kitaip. Kažką prigalvoju, kažką tokio, du taktai į priekį, būtinai galvoju, du, trys taktai į priekį. Man, nesakysiu pavardės, sporto rūmose teko groti su vienu muzikantu, jis grodavo šitai panašiai, aš parodysiu. Aš jau ir klausiu, sakau, tau užtenka? Neskysiu vardo, tau užtenka dviejų pirštų, sako jo gana, o tau sako, man penkių per mažai, o jam dviejų užtenka.